Saimonas sako, čia daktaras, ne Gedai. Aš neįsiu. Aš neįsiu. Aš neįsiu. Vieno šūvis į plecką vis per krytį. Oh. Ne. Vien sankyta, what the fuck? Kiek ten jų yra? Nežinau, bet rankos gerai atrodo. Plaukė. Vietoj. Tu ką tik padarysite žaidimą įdomu. Ar tu tai supranti? Ir aš vieną pulką taip. Nes reikia tą bobą. Kokį bobą? Aš turiu, bet pistoletą. Tai ką? Eina jie šiftą, aš lauksiu, traukim. Laukim, traukim, kol atvažiuos. Kol išveš... What the f... Sako, aisim į trečią partą, čia supysit 11. Trečia. Kada mane išprievartavo? Ai, tai tik nebešaukia. Ne taip kaupinė. Ką radai? Simtis. Oik tu nafi, nudėk juos. Per vėlų. Tu ir negyvau. Ne, aš dingau į kitą dar. Ką tu padarėjai? Aš turėjau. Išgelbėjom. Emka. Ne prizdai, nieko tu neturėjau. Turėjau dvi emkės. Vėl ir žvengiu. Aš keturis šotgumus turėjau. Nėra. I don't give a fuck. Aaaa, nebegaliu toliojus. Maladies. Kačikaitys. Tentys. Palauk. Jis mano favoritas sąraše. Stūgų nieko nėra. Apžiūrėjai viską, nėra jokių ginklų nieko. Šokėm tiesiai į galą. Kur jis yra? Ai, jie patys dar nusipauti. O iki savo gyvatį kur galą? BAM! Vieno kulka! Vadas spjaudus lovą. O, man tas garsas nepatinka. Girdi? Mhm. O. O. Kokio šūdo? Užstrigau.
Mane tai vienu hitų nušovė. Mačiau, gavai galvą. Bum, vieną. What the... Jis prabėgo keurį. Bėk, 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 bėk. Jis vienu hitų nukerta, nesąžinė. Todėl, kad jis turi menzopių. Nesąžinė. Jo garsas kaip bitės. Nesąžinė. Aš to žmogus, kuris jums žinai miršta. O, dieve. Jo tie iš visko, dėl lovą skraido. Todėl, kad jis pririštas prie lovos, o jisai moka skraidį. Keista ta fizika. Šių laikų žiūrėjau. Aš nemoku be Iron Sight'ą, kad nors nušau. Aš man einu. Taigi aš net ir persidariau savo valdymą į normalų. O. Kurie važiuoja pirmą kartą game šiandien. Man atrodo, tik šiandien mes jį žaisim. Nes jau kelintą, nes čia čia tai 12 gal, ne, ar 11. Aš žinau, 12. Žodžiai. Žinau, man vienodai. Jau perėjom žodžiu. Jau daug perėjom žodžiu. Gerai. Jūs tai reikės tai prisakyti, kad perėjom visus. Pilnau. Palauk. Best screenshot tėvą. Audi 10. Audi 10. Rimtai? Audi 10. Pažiūrėsim mano screenshot, vas dabar nei. Audi 10. Silkė, da. Tai pala, man atrodo, mum reikia. Taip, mum reikės eiti. Ne, dar neįjau. Čia vedai? Ai, apčio. Ai, čia kelius atgal. Kur tu? Kur tu? Ateinu dar apsižiūrėjau, ar nieko nėra kas paimt. Jo, mums čia reikia. Pasiruošęs? Ne, o tu? Ai, tu na! Iš kardų užpjok. Kažkoks nesveikas. Ir nebėr tų nesveikų ginklų. Ai, ne. Pasikeitė tą kalbą. Pagyjame. Kad lakyti man, ne? Tu nugarį tris kartus apsaus. Vienas klausimas. Nu? Matai didelį. Uh-huh. Kaip darom su juo? Žinau, bėgam. Bėg. Bėg. Tuo jau. Tu jį nudėjai? Uh-huh. Pastavyti kamu? Tik jau turėjau tą automatą kažkokį. Nežodžiu, eikš čia. Aš turiu kažkokį raifą. Tai tas raifą duoda daug demylių. Pala, čia nieko nėra? Ne. Atsimink benzo pjūklas. Aš nebeturiu irgi. Pa, aš dar turiu kitą. Aš turiu dvi apkomas. Pala. Tiesiog kabūt su eisme ir su kabūt. Gerai, susiruošęs? Au! Bėk! Gerai ištai. Viskas trynam, gal. Ką nesuboti?